Değerli vietine. Sveiki, iš Müncheno. Guten Tag. Kaip visą laiką turime apie 12 valandų, tai su kolegijom nusprendėm truputį pamiegoti ir tada nueiti iki kelių parduotuvių. Tai yra užsukom į Rosmaną, čia panašiai kaip draugas būtų. Nueisim į parduotuvės pavalgyti ir vakare vėl į skrydį. Oras labai gražus, netgi šiltas, sakyčiau. Ryte, kai atskridom, buvo apie 3 laipsnius šilumos, dabar jau apie kokią 13 laipsnių. Tai šilta dar, saulytė šviečia, gražus rudeniukas. Eisim prasivaikščioti dar. Kokia baba pasiemė? Vis nesuvalgysim aš. Va ir oboliukai dar ant medžio auga. Münchenas – miestas pietų Vokietijoje. Po Berlyno ir Hamburgo Münchenas yra trečias didžiausias miestas Vokietijoje, kuriame gyvena 1,5 milijono žmonių. Svarbus pramonės ir kultūros centras. Turistus vilioja įdomiomis parduotuvėmis, aludėmis mugėmis ir festivaliais, ir būtent Münchene vyksta Oktoberfest festivalis. Įdomus faktas, kad Müncheno oro uostas yra antras punktualiausias oro uostas pasaulyje, nusileidžiantis tik Tokijo oro uostui. Guten Tag iš Frankfurto. Šį kartą buvome antrą kartą jau Frankfurte ir čia praleidau daugiau kaip savaitę. Tai medžiagos labai daug neprifilmavau, bet ką prifilmavau iš 2 kelionių, tai viena dar buvo rudenį kažkada ir šita birželio mėnesį, tai viskas sudedu į vieną video ir galite pasižiūrėti, ką mes nuveikėme Frankfurte. Guten Tag iš Vokietijos, iš Frankfurto miesto. Frankfurtas prie Meino – penktasis pagal dydį miestas Vokietijoje. Frankfurte gyvena apie 125 skirtingų tautybių žmonės. Populiacija per 800 tūkstančių. Dienos metu jame būna daugiau nei 1 milijonas žmonių, kadangi daug jų suvažiuoja iš aplinkinių miestelių darbui. Frankfurtas jaunystė yra entuziazmo pulsuojanti vieta, kurią aplankius norisi sugrįžti. Būtent tak iš Frankfurto, kiek žmonių, šeštadienis, milijonas, visokie renginiai vyksta, mugės kažkokios. Pavargusios po 3 dienų naktinių skrydžių, nors ir trumpi skrydžiai, bet antrą ryto reikia keltis. Bandėm dar išeiti į miestą, bet jau leisgyvės. Varom į metro ir namo miegot. Nes vėl naktis kris. Paskiriam, tai truputį vaikštum parduotuvės ir žiūrim, kas yra dar tokia. Mm-hmm.
Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.